Tikriausiai gal pasipuošit prie kito rubelio, aš nežinau. Ačiū labai. Prieštarauju. Tikriausiai neprieštarauju. Reikia pabandyti. O dabar jam duosiu grėblį. Jam duosiu grėblį. Vyriškai jam duosiu grėblį. Vat, sakykim, čia. Čia man vis gal minė stovėjo prie mano grėblio, o kai kas prie sakė, ai, aš esu mačiusi anksčiau vinukų prikaliotą, į lentutę prikaliotą vinukų, bet anksčiau būdavo trumpučiai ir stori gaminiai, ten, sakykime, 1,5 centimetro, ten, sakykime, 2 centimetrai, va tokie, ne keuraraščiai, gal anksčiau nebuvo madinga, labiau moteris buvom kuklesnė, suprantat, labiau viską slėpėm, keuraraščių nenešiojom. O dar rytoj čia visą kompaniją. Jis ne. Ir jos ištiesia taip. Šitam miestelį gal nebe viena, daug kas jau moka ir pasidaro ir pasipošia ir priderina prie savo rūbų ir labai gražu. Nesu čia jau su malonimu, čia nebe viena. Paprastai. Dabar. Net gėda.